Labadiena, taigi pradėsime paskutinę mūsų konferencijos dalį ir šioje dalyje pabandysime atsakyti į Pola narių užduotus klausimus, į kuriuos atsakys mūsų Nacionalinio vėžio instituto specialistai. Tai esu Audrius Dulskas, chirurgas, ir šiandien pradėsime mūsų klausimų atsakymų sesiją su pokalbį su mūsų chemoterapeute, klinikinių tyrimų vedėja, daktarė Edita Baltruškevičinė. Taigi, labas, Edita. Sveiki. Ir pirmasis klausimas dėl galimybės gauti inovatyvius vaistus. Gal yra kokie projektai ar dalinai susimokėti pačiam pacientui? Iš ties Lietuvoje inovatyvus vaistai pas mūsų pacientus ateina ne taip greitai, kaip mes gydytojai norėtumėm, tačiau visuomet ieškom galimybių juos gauti ir paskirti pacientą. Tai yra keletas būdų. Visuomet su pacientu aptariame, kokie yra gydymo variantai čia, prieinami Lietuvoje, kokios yra tarptautinės gydymo gairės. Tuomet visada apžvelgiame galimybę dalyvauti klinikiniuose tyrimuose, nes tai yra pirmas būdas gauti inovatyvų gydymą, kuris galbūt dar tik tai ateis į gydymo į praktiką praėjus keletui metų. Tai visuomet skatinam pacientus dalyvauti klinikiniuose tyrimuose, išbandyti naujus vaistus, nes tai yra suteikiama galimybė gauti tai, kas, ko dar nėra praktikoje. Taip pat suteikia galimybę būti labai aktyviai stebimam, nes klinikinio tyrimo metu labai aktyvi priežiūra yra ir atliekama daug reikalingų tyrimų. Na, jei nėra galimybės, sakysime, mes neturim tokio klinikinio tyrimo ar pacientas netitinka kriterijų, tuomet dar kita galimybė būtų ankstyvojo prieinamumo programos, nes kuomet vaistas jau yra patvirtinamas, kad yra efektyvus klinikiniuose tyrimuose, tačiau dar nėra užregistruota indikacija ir nėra kompensuojamas tam tikroje šalyje. Būna galimybių gauti vaistą anksčiau, dalyvaujant ankstyvosios prieigos programos. Tai vėlgi, mes, chemoterapeutam, tai visuomet sekam informaciją apie tas programas ir jeigu pacientas yra tinkamas, visuomet pasiūlome dalyvauti. Na, žinoma, kartais tai yra reta liga, ypatingai reta būklė, rašome prašymus į ligonių kasas, retų ligų komisijai, prašant kompensuoti gydymą, jei atitinka kriterijus. Na ir jau paskutinis atvejis, jei mes neturim galimybių kaip nemokamai pasiūlyti pacientui gauti vaistus, tai žinoma, informuojam pacientą ir kiekvienas apsisprendžia, nes tikrai būna atveju, kai pacientas nori įsigyti vaistus, bet žinoma, vaistai yra brangus ir mes tikrai to neskatiname daryti, bet vieno atveju jis yra individualus ir su gydytoju mes aptariam, su pacientu aptariame visas ir galimybės ir kokį pranašumą teiktų tas vienas ar kitas inovatyvus gydymas. Ačiū, labai išsamų atsakymą, čia šiek tiek, na, du klausimus, na, bet vis tiek. Pabandysiu perskaityti, kai kas kartosis. Kitas, mes norėčiau žinoti apie pačius naujausius taikomus gydymo metodus, kurie yra kompensuojami, yra tokių, kurie nėra kompensuojami ir kada taikomi pažangiausi nekompensuojami gydymo metodai. Čia vienareikšmiškai šį klausimą atsakyti negalėčiau, nes kiekvienos ligos atveju yra labai specializuotas gydymas. Ir tikrai taip bendraja prasme negalėtumėm atsakyti, kokie inovatyvūs metodai bendrai kompensuojami, kurie ne. Nes priklausomai nuo ligos skiriasi ir gydymo metodai, inovatyvių vaistų grupės, kurios yra taikomas ir, žinoma, kompensavimas, nes ten, sakysim, plaučių vėžio atveju labai daug inovatyvių vaistų ir imunoterapijos yra kompensuojama, tuo tarpu, sakysim, skrandžio vėžio atveju imunoterapija nėra kompensuojama. Tai atsakyti taip tiesiogiai negalėčiau, bet kiekvienu atveju vėlgi paantrinčiau, kad reikia aptarti visas galimybes su gydančiu gydytoju, užduoti klausimus jam konkrečiai ir tada būtent konkrečios lygos atveju būtų įvertinami visos gydymo galimybės ir jų vaistų prieinamumo galimybės. Kitas klausimas bus, ar trūksta naujausių vaistų vėžio gydymui?
Ir ar yra sprendžiami šie klausimai, ar yra bendradarbiavimas su Amerika, kas naujo vaistų kūrime pas mus, mokslininkai dirba. Labai daug girdime apie sėkmingus gydymo rezultatus, kiek procentų grįžta liga. Vėlgi, atsakant bendrai, tai žinoma, kad vaistų trūksta ir visuomet ieškom galimybių jų gauti, naujų. Mokslininkai labai aktyviai dirba šioje srityje ir onkologinių ligų gydymo rezultatai pastaruosius keletą dešimtmečių ženkliai pagerėjo. Atsirado naujų vaistų, tokių kaip imunoterapija, taikinių terapija, kur tikslingai veikia vėžio specifinius mechanizmus ir taip ženkliai pagerina gydymo rezultatus. Tačiau vėlgi, kiekvienai konkrečiai lygai yra kiekvienas visiškai skirtingas vaistas, kurio efektyvumas yra arba įrodytas klinikiniais tyrimais, arba šiuo metu vykdomi tyrimai. Ir tie tyrimai vykdomi bendradarbiaujant ir su Amerika, ir su kitomis pasaulio šalimis. Mes, Nacionalinis vėžio institutas, aktyviai dalyvaujame klinikiniuose tyrimuose, tarptautiniuose, įvairių farmacinių kompanijų inicijuotuose, taip pat ir JAV, Europos didžiųjų farmacijos kompanijų, taip pat ir tyrėjai patys inicijuoja klinikinius tyrimus. Tai tas aktyvus mokslinis bendradarbiavimas tikrai vyksta, siekiant rasti būdų, naujų būdų vėžiui gydyti. Taip, kitas klausimas, kaip galima sumažinti skausmą sergant burnos vėžiu? Morfinas visai nepadeda, naudojam 500 stiprumo fentanilio pleistrus ir jie padeda tik vieną parą, kitas 2 paras kankinasi skausmą, leidžiam ketonovą, bet jis padeda 4 valandas. Ir taip jau 2 metai skausmo klinikoje lašinės nepadėjo. Na, turbūt atsakymas čia gal ir nelabai editai klausimas, tačiau atsakymas būtų, kad pirmiausia, tai reiktų į skausmo kliniką kreiptis, skausmo gydytojus. Jų tikrai turim Nacionaliniam vėžio institute ir tą nuskausminimą, aš manau, tikrai galima sureguliuoti. Dabar kitas klausimas, po chemoterapijų kurso skauda kojų rankų raumenis. Kaip galiu savo padėti ir ar praeis? Paskutinė chemoterapija buvo 2023 gruodžio 1-ąją. Toks skausmas po chemoterapijos gali būti sąlygotas keletų momentų, būtent keletų mechanizmų vaistų veikimų. Tai vienas tai gali būti paprasčiausia raumenų spazmai, juos lengviausia būtų pašalinti vartojant magnio preparatus, nuo skausmo, geriant vaistus nuo skausmo, tuos pačius nesteroidinius priešuždegiminius, ibuprofenas galėtų būti paprasčiausias lengvai prieinamas vaistas, jei po chemoterapijos kažkurį periodą maudė raumenis. Kitas mechanizmas tai galėtų būti toksinė polineuropatija. Tai reiškia, kad mūsų skiriami vaistai gali pakenkti nervinės galūnėlės ir to pasekoje gali atsirasti judimų sutrikimai galūnėse, gali atsirasti skausmai galūnėse, pėdose, plaštakose, pirštuose, taip pat ir raumenų skausmai. Tai tokiu atveju taip pat skiriami vaistai, siekiant atstatyti nervinės galūnėlės, siekiant sumažinti tą pojūtį polineuropatijos sąlygojimą. Tai vaistai yra receptiniai, dėl to reikėtų konkrečiai su gydžiusiu chemoterapeutu aptarti tų vaistų skirimo tikslingumą ir paprašyti išrašyti receptus. Tai galėtų būti pregabalinas, tai vaistai. Taip, kitas klausimas panašus, tai gydant biologinę chemiją cetuximabu iš organizmo pasišalina magnis. Kaip jį atstatyti, jei dabar 2 dienas lašinu po 20 mg, 5 gramų ir kasdien geriu magnio papildus 3 kartus, bet rezultatas 0,4. Dėkoju už pagalbą. Vienintelis patarimas ir būtų pastoviai vartoti magnio preparatus, papildus didesnėmis dozėmis net nei rekomenduojama. 3-4 kartus per parą jūs tikrai galite vartoti magnio preparatus ir, na, turbūt ne keletą dienų pastoviai. Kitų kažkokių priemonių atstatymui ir negalėčiau rekomenduoti. Ir kitas ilgas klausimas.
Ar kaulų retėjimas padidina galimybę metastazėms vystytis juose? Turėjau krūties onkologiją, tikiuosi nebeturiu. Gydymas iššaukė menopauzę, vėliau prasidėjo osteoporozė, 5 metus buvau gydyta denozumabu prolyje, kaulų retėjimas buvo sustojęs, net pradėjęs truputį tankėti po gydymo denozumabu, dabar jau 3 metų pertrauka. Kaulų tankis vėl mažėja ir yra T3,2. Prasidėjo žandikaulio skausmai. Ar esant tokiam rodikliui, jau reikėtų pradėti gydymą? Ar galima kartoti gydymą prolyje? Gal yra kokie rekomenduotini vaistai nuo osteoporozės onkologiniams ligoniams? Iš ties, hormono terapija gali sąlygoti ankstyvesnį osteoporozės išsivystymą. Ir dėl to profilaktiškai taikomi vaistai ir tas pats denozumabas paminėtas čia tikslu, kad kaulai retėtų lėčiau ir neišsivystytų osteoporozės komplikacijos. Pagrindinės osteoporozės komplikacijos yra kaulų lūžiai, tačiau osteoporozė nepaskatina ligos, onkologinės ligos plitimo kaulus ir kaulinių metastazių išsivystymo nepaskatina. Vienintelis tikslas vartoti denozumabą šiuo atveju tai yra kaulų lūžių profilaktika. Šiuo atveju aprašytas žandikaulio skausmas skatina susirūpinti, nes vienas iš dažniausių šalutinių reiškinių denozumabo yra apatinio žandikaulio osteonekrozė. Reiškia, kad gali išsivystyti skausmingas žandikaulis infekcinis, pūlingas, kuris labai sunkiai gydomas ir tokiu atveju, jei jau atsirado žandikaulio skausmai, tai visų pirma rekomenduoju kreiptis į odontologus, kurie įvertintų pokyčius žandikaulio ir skirtų gydimą. Ir tik tokiu atveju, jei viskas yra gerai, osteonekrozės diagnozė yra atmesta, tokiu atveju galima būtų svarstyti atnaujinimą prolijos arba kito osteoporozės skirto vaisto vartojimu. Bet kalbant apie osteoporozės gydimą, tai vėlgi čia jau turėtų taikyti gydimą ne onkologai, o rekomenduočiau pacientui kreiptis į endokrinologą ir tą osteoporozę gydyti pas konkretų specialistą. Taip, kitas klausimas turbūt labiau onkohematologui negu chemoterapeutui, bet bandysim turbūt į jį atsakyti. Sergu tikrąją policitemiją, pablogėjus hematokrito ar kitiems rodikliams atliekamos aferezės. Hidrėjos netoleruoju. Dabar dieta pas hematologą balandžio 15 dieną. Jau dabar hematokritas ir hemoglobinas viršė normą. Kreiptis anksčiau nėra vietų. Ką daryti? Na, ir aukti mirties, prašo pacientė. Aš tikiu, kad konsultacija pas hematologą yra numatyta planinė aferezijai atlikti. Šiek tiek nedidelio laipsnio hemoglobino ar hematokrito pakilimas iš ties nėra gyvybei pavojinga komplikacija, ypač sergant hidrija, pacientai dažnai turi tikrai ženklų, sergant policitemiją, pacientam dažnai būna ženklesnis hematokrito ir hemoglobino pakilimas. Tai tikrai nevertėtų labai jaudintis, bet galbūt bandyti gauti ankstesnę konsultaciją hematologo. Mes iš tikrųjų onkologai šios ligos negydome, todėl komentuoti plačiau būtų sudėtinga. Taip, ačiū už atsakymą. Ir kitas klausimas būtų susijęs su duktaline krūties karcinoma G3. Estrogenų receptoriai 3 iš 8, progesterono 0,8, HER2 3 pliusai iki 67-25%. Ar man tikslinga gerti anastrazolį? Estrogenų receptoriai yra teigiami, 3 balai iš 8, tai vertiname kaip teigiamos estrogenų receptorius ir tokiu atveju rekomenduojama hormonoterapija. Kokia konkrečiai hormonoterapija parenka onkologas ir manau, kad šiuo atveju ir buvo rekomenduotas kažkuris ar tamoksifenas ar anastrozolis, jau sunku būtų komentuoti, bet šiaip bendraja prasme anastrozolis šiuo atveju būtų tinkamas. Kitas klausimas susijęs su papildais ir turbūt tikrai labai aktualus ir manau, kad dažnai užduodamas klausimas, ar vykstant chemoterapiniam gydymui galima vartoti tokius maisto papildus, kuriuose yra omega-3 riebalų rūgščių, oleino rūgštis, omega-9, polifenoliai, vitaminas D3. Visos šios išvardytos medžiagos yra viename konkrečiame gaminyje, kurį man rekomendavo vartoti.
Onkologai šio klausimo yra dviejopų nuomonių ir nelabai suprantu, kodėl. Ar tai dėl daktarų kažkokių žinių stokos, ar tai tiesiog atmetama iškart, nes tokių papildų naudojimas yra tiesiog nepatvirtintas laboratoriniais tyrimais. Taip, iš ties nuomonės yra įvairialypės dėl to, kad trūksta duomenų, tikslių duomenų, grįstų klinikiniais tyrimais apie vienu ar kitų papildų efektyvumą. Bet kalbant apie šios jūsų paminėtus omega 3, omega 9, vitaminas D3, tai būtent šiuos preparatus aš rekomenduoju vartoti pacientam ir gydymo laikotarpiu taip pat, nes vitamino D stoka yra tyrimais įrodyta, kad koreliuoja tiek su onkologinės ligos ir su vystymo rizika didesnė, tiek ir su blogesnės gydymo rezultatais. Dėl to visuomet rekomenduoju pacientam išsitirti vitamino D kiekį atvykus vat, prieš gydymą ir jeigu yra nustatytas, to, kad tikrai rekomenduojama vartoti vitamino D preparatus siekiant geresnių rezultatų. Na, omega tikrai nėra duomenų apie tai, kad kažkaip neigiamai veiktų tiek gydymo rezultatus, tiek ir onkologinės ligos prognozė. Dėl to aš pacientam rekomenduoju. Dėl antioksidantų didesnių dozių vartojimo nuomonės išsiskiria. Yra vieni šalininkai rekomenduoja kad didesnės dozės, kiti vis tik tai mano, kad didelės antioksidantų dozės gali mažinti chemoterapijos, spindulinės terapijos sukeliamos pažaidas ląstelėje, navikinėje ląstelėje ir taip bloginti gydymo rezultatus. Dėl to aš asmeniškai susilaikau nuo didesnių antioksidantų ir kitų imunostimuliatorių pacientai dažnai nori vartoti gydymo laiku, vartojimo nerekomenduoju. Ypač svarbu atkreipti dėmesį, kad pacientai pakalbėtų, pasisakytų gydytojui apie planuojamus vartoti papildus, nes dažnai jie vartoja toksinės medžiagas, tokias kaip ugniažolė, kurios su chemoterapija nėra suderinamos. Tai labai svarbu pasisakyti gydytojui, jei planuojate kažką pradėti vartoti, aptarti apie galimą riziką ir šalutinius reiškinius. Galbūt tik taip papildysiu, kalbant apie vitaminus B, jų grupę irgi dažnai žmonės klausia, juos bijo naudoti ir teko pačiam ieškoti duomenų, tai tikrai niekur neradau, na, bent jau naudojant terapinėmis dozėmis, rekomenduojamomis dozėmis, kad na, vitaminas B ar jo grupė, klinikinių tyrimų tikrai neradau, kad jie kenktų pacientam. Dar paantrinčiau dėl vitamino B, ypač po skrandžio pašalinimo operacijos, ypač svarbu įsivertinti, pavyzdžiui, B12 koncentraciją, nes kartais sutrinka jos pasisavinimas ir būtent reikalinga susileisti to vitamino, kad nesivystytų jo maža kraujystė. Taigi, vitaminai yra reikalingi, tik tai labai didelės jų dozės, perdėtas naudojimas galbūt, kad galėtų neigiamai. Kitas klausimas turbūt labiau pradžio teiginys. Manau, prieš skiriant chemoterapiją būtų tikslinga informuoti apie portą, apie tokią galimybę, net jei tai būtų mokama paslauga. O na, turbūt klausimas iš manęs, tai galbūt yra kažkokios indikacijos, kada skiriate portą, kokiem pacientams. Na, port kateteris, žinoma, tai yra patogi priemonė, siekiant užtikrinti chemoterapijos sulaišinamą į centrinę veną. Tai yra patogu pacientui išsaugomos periferinės venos. Ir aš bent jau visuomet su pacientais aptariu dėl galimybės įstatyti port kateterį, ypač jeigu planuojamas ilgalaikis gydymas, jeigu pacientas serga metastazavusia liga ir žinome, kad daugelį metų jam bus taikomas chemoterapija. Jeigu planuojame ilgalaikės chemoterapijos, kurios gali užtrukti keletą parų, tai port kateteris tikrai yra labai svarbus ir rekomenduojama jį siūti. Tik tiek, kad, na, žinoma, yra šiek tiek eilės, dėl to mes visada stengiamės priderinti gydymą, galbūt startuojame periferinę veną, bet užrašom pacientą ir suplanuojame port kateterio implantavimo vėlesnėme etape. Tai taikoma profilaktinė chemoterapija. Pacientais aptariam iš tiesų, ar tikrai tikslinga įsiūti port kateterį, siekiant sumažinti ten, sakysim, 4 ar 6 chemoterapijos procedūras ir vėliau port kateteris lieka ir pacientui tenka atvykti paplauti port kateterį, tai gali būti nepatogu. Nuo to kiekvieną kartą mes aptariam, bet šiaip tai yra tikrai plačiai naudojama priemonė.
O mokamų galimybių, mokamos paslaugos bent jau mūsų įstaigoje nėra. Ne, kitas dar klausimas turbūt, kuris kyla ir daugeliu ir pacientų, ir gydytojų, kadangi reiktų tą portą šalinti, kada saugu šalinti ir gal su juo ir gyventi galima visą gyvenimą. Šalinti visų pirma reikia, jei išsivysto komplikacijos, nes kaip ir kiekvienu atveju gydymo intervencijos gali būti susijusios su tam tikrom komplikacijom. Tai dažniausios portkaterio komplikacijos tai yra trombozė arba infekcija. Tai tada mes būtinai infekcijos atveju skiriam antibiotikus ir šalinam portkaterį, trombozės atveju gydom trombozę ir vėliau, jeigu jis yra neveikus, jį pašalinam. Na, bet nesant komplikacijų, taip pat yra skubėti pašalinti portkaterio mes nerekomenduojame, nes negalim būti tikri, kad jo tikrai neprireiks. Dėl to tik tai esant pacientų remisijoje iki 3-5 metų, jei liga neatsinaujina, tada tikrai verta svarstyti pašalinti portkaterio. Bet tik baigus chemoterapijos procedūros jį šalinti mes nerekomenduojame. Turint portkaterį, tikrai rekomenduojame atvykti prasiplauti jį kas 2-3 mėnesius. Ir paskutinis klausimas, vėlgi labiau turbūt onkohematologams, bet gal pavyks ir mums išspręsti šią problemą. Tai sergu folikulinė limfoma, kuri kol kas nėra išgydoma, todėl noriu paklausti. Santaros klinikos kreipėsi į asmens sveikatos priežiūros paslaugų vertinimo komitetą dėl gydymo CAR T ląstelėmis kompensavimo privalomo draudimo fondo lėšomis. Kokia šio gydymo kaina, ar yra tikimybė, kad šis gydymo metodas bus kompensuojamas? Išties sudėtingas klausimas ir tikrai neturiu galimybės atsakyti, bet norėčiau pasidžiaugti galimybę Lietuvos pacientam gauti šį gydymą, kartį sel gydymą santaros klinikose, klinikinio tyrimo rėmuose. Tai tikrai rekomenduoju kreiptis į šiuos gydytojus, hematologus dėl detalesnio atsakymo. Na, tai tikrai labai norėčiau jau padėkoti už išsamius ir tikrai labai įdomius atsakymus ir geros dienos. Tęsame mūsų klausimų ir atsakymų sesiją. Dabar kalbėsime su mūsų chemoterapijos skyriaus vyro ordinatorė Lina Daukantinė. Sveiki. Sveiki. Tai iš karto tada nieko nelaukus. Pirmas klausimas. Ar Prosignos tyrimo laukiu nuo spalio mėnesio. Liepia registruotis vėl ir vėl. Teigia, jog sugedęs aparatas, nežinau, ar tikslinga dar laukti jau praėjus spindulinį gydymą. Prosigna tyrimas mums chemoterapeutams padeda parinkti medikamentinio priešvėžinio gydymo taktiką po operacijos, kuomet yra vidutinė atkryčio rizika, kuomet mes turime pasirinkti reikalingą tik hormonų terapiją ar didesnės atkryčio rizikos atveju chemoterapiją ir hormonų terapiją. Šį gydymą medikamentinį galima pradėti iš karto po operacijos prieš spindulinį gydymą arba po spindulinio gydymo iš karto. Tai jeigu šiuo metu jau veikia aparatas ir galima atlikti šį tyrimą ir nuo spindulinio gydymo nepraėjo dar labai daug laiko, tai tyrimas yra prasmingas. Jeigu nuo spindulinio gydymo praėjo keletas mėnesių ir jums pradėta hormonų terapija, tai šito gydymo atlikti nebereikėtų, bet kokiu atveju norėčiau nuraminti, kad gydymo taktika yra parenkama gydytojų konsiliumo metu, buvo įvertinti įvairūs jūsų ligos faktoriai, tiek naviko dydis, piktybiškumas, mazgių kiekis, ta atkryčio rizika yra įvertinta remiantis šiais faktoriais ir tyrimo ir gydymo metodika yra parinkta konsiliumo būdu ir tinkama, nepaisant prasidedantį. Dėkui. Kitas klausimas, na čia vėlgi apie tyrimus ir apie sunkumus, registruojantis apie PET, kaip organizuojamas tyrimas sugedus PET aparatui. Būtų įdomu sužinoti daugiau apie tikrą situaciją su PET tyrimu Lietuvoje, ar galima atlikti kaiminėse šalyse, kur reiktų kreiptis iškilus problemų. PET tyrimą galima atlikti tiek Vilniuje Santaros klinikose, tiek Kauno universiteto klinikose. Sugedus vienam iš šių aparatų, pacientai yra nukreipiami į kitą veikiantį aparatą. Jeigu jau įvyko tokia situacija, kad abu aparatai
neveikia Lietuvoje, kas be abejo, aišku, būna retai, bet jeigu tie abu aparatai neveikia, žinoma, kaimyninės ES šalyse šį tyrimą galima atlikti, tiesa, jis bus apmokamas. Taigi prieš organizuojantis tą tyrimą ar vykstant tenai, tikriausiai derėtų pasiteirauti valstybinėje ligonių kasoje dėl galimybės bent iš dalies ar pilnai kompensuoti šio tyrimo atlikimą užsienio šalyje, jei Lietuvoje tuo metu neįmanoma jo atlikti. Ir kitas klausimas, kodėl nustačius kiaušidžių vėžį nėra daromi estrogenų ir kitų hormonų receptorių vėžinėse ląstelėse tyrimai? HRD tyrimas, HER2, tirozino kinazės geno amplifikacijos ekspresijos, AKT2 serino ir daugelis kitų genų tyrimų. Kodėl nėra daromi nemokami genetiniai BRCA tyrimai, jei motina mirusi nuo krūties vėžio iki 2000 metų? Nustačius kiaušidžių vėžį, navikas yra ištyrimas ir atliekami būtiniausi molekuliniai ir genetiniai tyrimai nustatyti ir patvirtinti pačiai ligos diagnozijai ir tie tyrimai, kurie mums padeda parinkti gydimo taktiką. Tai šiuo atveju norime pasidžiaugti, kad jau pradėta atlikinėti BRCA genų tyrimai iš naviko. Taip pat estrogenų ir progestinų receptoriai yra nustatomi, nes tai kartais mums padeda parinkti hormonų terapijos, palaikomosios hormonų terapijos tikslingumą. Kiti minėti jūsų genetiniai tyrimai nėra atliekami, todėl kad jų tiesiog neapmoka valstybinė ligonių kasa ir labai didelės vertės parenkant gydymo taktiką jie šiuo metu neturi. Antra klausimo dalis apie tai, kad mama, jeigu sirgo vėžiu, kodėl netliekami nemokami tyrimai, yra apibriešta, kokiais atvejais yra BRCA genų tyrimai, jų atlikimas kompensuojamas valstybės lėšomis. Jeigu pirmos eilės du giminaičiai serga vėžiu, tuomet atliekama krūties arba kiaušidžių vėžiu, jei moteriai buvo nustatyta iki 50 metų, tas ankstyvas vadinamas vėžys taip pat yra atliekama, jei pacientiai pasireiškia agresyvaus vėžio forma tokia kaip medulinė krūties karcinoma, abiejų krūties krūtų karcinoma, trigubai neigiama karcinoma, vyrų karcinoma arba kiaušidžių pilvaplėvės arba kiaušintakių vėžys, taip pat tokiais atvejais valstybė kompensuoja genetiko konsultaciją ir BRCA genų tyrimą. Šiuo atveju nežinia kelių metų, jei mamai buvo nustatyta iki 50 metų krūties vėžys, tai turėtų būti atliekama. Jeigu vyresnio amžiaus moteriai, tai mažai tikėtina, kad vėžys bus paveldimas, todėl valstybė nekompensuoja. Ir genetiko konsultacijai be abejo galima kreiptis, jis išaiškins tiksliai, kaip ten, kokią galimybę atlikti mokamai ir nemokamai. Konkrečiai šitai situacijai pasigilinęs į kitas aplinkybes. Kitas klausimas. Kodėl sergant krūties vėžio neperskaito gydytojai sergančio istorijos? Būna, jog šalintos krūtis, o nusiunčia į mamogramą. Jiems nerūpi. Ne, gydytojams rūpi ir gydytojai perskaito istorijas. Jeigu moteris yra po krūties operacijos, po mastektomijos ir yra siunčiama mamogramai, tai yra be abejo tyrima kita likusi sveikoji krūtis. Taip pat yra tyriamas randas ir po randu esantis minkštieji audiniai. Kartais toje vietoje gali atsirasti recidyvas ir mamograma šiuo to atveju yra informatyvi, net jeigu buvo atlikta mastektomija, pilnai krūties pašalinimo. Kitas pacientas toks, na, ilgas klausimas, tai gal į dvi dalis padalinsiu. Tai pirma, kodėl nustačius nulinės stadijos vėžį netaikoma stebėsena, o kiekvieną kartą reikia prašyti siuntimo iš šeimos gydytojo? Stebėsenos tvarką ir siuntimų reikalingumo tvarką nustato sveikatos apsaugos ministerija patvirtinta metodika. Tai tik tiek galiu šitą klausimą atsakyti. Taip, nulinė vėžio stadija reikalingas siuntimas. Kiekvieną kartą tikrinimas. Taip, na ir kitas turbūt dalykas, kad tai yra, na, nulinė stadija, rizika tiek recidyvo, tiek plitimo yra labai nedidelė ir greičiausiai dėl to nesekama. Ir kitas to pačio paciento klausimas, kodėl nustačius, kad yra darinys, bet NVI negali padaryti biopsijos, nes darinys matomas tik MRT pagalba, NVI nepataria, kur kreiptis. Pasiūlyta laukti, kol darinys padidės. Darydami tyrimus, radiologai įvertina krūties darinius. Krūties dariniai vertinami mamograma, gali būti vertinami
echoskopija, magnetinio rezonanso tyrimų ir echoskopijos magnetinio rezonanso koreliacija. Paprastai biopsija esant įtarimui yra atliekama, jei atliekama gali būti ultragarso kontroliai arba mamografijos kontroliai. Magnetinio rezonanso kontroliai mūsų įstaigoje ir Lietuvoje nėra atliekama krūties biopsija. Paprastai radiologai įvertina tikimybę būti piktybiniam ar nepiktybiniam augliui ir rekomenduoja stebėsime ir aktyvę kontrolę. Atitinkamai gali būti parašyta už rekomendaciją už 3 mėnesių kartoti tyrimus, už pusės metų kartoti tyrimus ir tuomet atlikti biopsiją. Gerai, tada kitas, dar vienas piktas pacientas, kada atsiras daugiau gydytojų ir trumpės eilės pas specialistus. Nesutikit, pusę metų laukti skambučio, kad gautum taloną, dar už 2 mėnesių yra gan ilgas laikas, žinant, kad pacientas ne visada gali tiek laukti. Ačiū. Aš suprantu šitą klausimą ir mes kaip gydytojai tikrai norėtumėm turėti kuo daugiau kolegų ir kuo greičiau priimti pacientus, konsultuoti ir išsamei, ir efektyviai, ir tankiai. Tačiau sveikatos priežiūros specialistų kiekį reglamentuoja ir nustato ir skiria taip pat turbūt už sveikatos politiką atsakingi asmenys, sveikatos apsaugos ministerija. Taip, ir turbūt papildymas, kad na, jeigu yra kažkoks skubus atvejis, tai visada galima tiek į priėmimo skyrių kreiptis, tiek yra žali koridoriai. Taip, bet visos universitinės ligoninės turi žaliuosius koridorius, kur onkologinė liga sergantis arba įtariant ją, pacientai yra priimami atskira tvarka, pagreitinta tvarka bei. Taip. Kokio tyrimo pagalba nustatomos metastazės kaulos? Metastazės kauluose gali būti nustatomos radiologinių tyrimų, tokių kaip rentgenologinių tyrimų, magnetinio rezonanso, kompiuterinės tomografijos, taip pat ir kaulų scintigrafijos metu. Taip, kitas įdomesnis klausimas. Jei esi kraujomaišos vaikas, kokia galimybė, kad gali paveldėti vėžį? Ar reikėtų išsitirti genetiškai, giminėje yra mirusi nuo vėžio? Kaip jau minėjau, jeigu giminėje yra nustatyta vėžio atveju, ypatingai daugeliu asmenų, daugeliu šeimos narių arba jauniems šeimos nariams, taip derėtų vykti genetiko konsultacijai. Toliau tęsiam krūtų vėžio atvejus. Ar galima atlikti mamogramą esant vėžiniam susirgymui ir turint implantus? Ar stiprus spaudimas nepakenks implantams ir jie galimai galės plyšti? Ir kuris tyrimas yra informatyvesnis - krūtų mamograma ar echoskopija? Turint implantus, mamogramas galima atlikti tikrai ir tyrimas yra informatyvus ir saugus, implantai neturėtų tikrai suplyšti. Nuo to, kuris tyrimo metodas yra efektyvesnis, ar echoskopija, ar mamograma, vėlgi priklauso nuo pacientės amžiaus ir krūties audinio tankio. Vyresniems pacientams, kurių krūtyse yra daugiau riebalinio audinio, informatyvesnė mamograma jaunesniems pacientams ir pacientams toms, kurioms, reiškia, yra daugiau liaukinio audinio, informatyvesnis yra echoskopijos tyrimas. Tie tyrimai vienas kitą papildo ir dažnai yra atliekami vienas ir kitas. Kitas irgi ilgesnis klausimas, tokia kaip ir klinikinė situacija. Tai pacientė yra stebima nuo 2021 metų spalio mėnesio, kuomet buvo nustatyti BRAC 4 pakitimai. NVI atliktas diagnostinis tyrimas, krūtų ultragarsinis su MRT koreliacija, nustatyta, kad kairėje krūtyje interstitinis tarpas, jame papiloma. Tikslinga biopsija, paimta biopsija, galutinė diagnozė helinozė, piktybinių pakitimų nerasta. Ir klausimas, kas kiek laiko reikia atlikti krūtų echostruktūrų ultragarsinį tyrimą, sukietėjimas kairėje krūtyje liko nuo 21 metų. Tai kaip suprantu, buvo atlikta biopsija ir patvirtintas nepiktybinis darinys, jis ir lieka, jis ir toliau yra stebimas ir paprastai pakanka stebėjimo kartą per pusmetį arba kartą per metus, vėlgi atliekant kiekvieną tyrimą, gydytojas radiologas įvertinęs tyrimą, apibrėžia ir iš sekančio tyrimo, nu, kiekis turi būti atliktas, tyrimo kartojimo intervalus. Šiuo Gal atveju dar, kiekvienas gal dar. užtenka nedažną tyrimą. Gal dar patikslinsit, na,
Ne visi turbūt pacientai žino, ar specialistai, kas yra BIRATS 4. BIRATS 4 yra darinys, kurį reikia stebėti. Tai nėra piktybinis darinys, bet darinys, kurį reikia stebėti ir tikslingai atlikti biopsiją. Ir dabar keli klausimai susijęs su stebėsena. Tai ką reiškia stebėsena kas 3 mėnesius esant krūtų vėžiui su BRCA 1? Ar kad kas 3 mėnesius reikia atvykti pastebinti gydytoją yra padaromas kuris nors vienas tyrimas? Ar kad per kiekvienus tuos 3 mėnesius padaromi visi reikalingi tyrimai? Echoskopija, kompiuterinė tomografija, magnetinis rezonansas ir taip toliau. Nes dabar tik neaišku, nuo ko priklauso, ar gydytojo, ar įstaigos pacientai stebimi skirtingai. Ačiū. Yra patvirtinta stebėsenos metodika tiek SAM, tiek jinai, ją galima pasitikslinti NVI tinklapyje. Po krūties vėžio gydymo, kuomet pacientas patenka į aktyvę stebėseną, pirmus metus jos sveikata yra tikrinama, jos ar jos sveikata sergančio krūties vėžio yra tikrinama kas 3 mėnesiai, nuo 2 iki 5 metų kartą per pusmetį ir nuo 5 metų yra rekomenduojama patikra kartą per metus. Kiekvieną kartą atvykus, kas tuos 3 mėnesius ar kartą per pusmetį, yra atliekamas fizinis ištyrimas, kuomet gydytojas apžiūri krūtis, palpuoja, apčiuopia limfmazgius pažastų, viršratikulių, pačių krūtų apčiuopa. Kas 3 mėnesiai, jeigu čia apie BRCA mutavusio vėžio atvejį kalbame, tai kas 3 mėnesiai yra atliekama vėžio žymenų tyrimai. Kartą per pusmetį rekomenduojama atlikti ultragarsinį tyrimą, vieną kartą per metus mamogramą, krūtų magnetinį rezonansą, krūtinės ląstos kompiuterinę tomografiją ir ginekologo apžiūrą. Esant reikalui, įtarimui ir atsiradus kažkokiems simptomams, gali būti pasiūlyti dažnesni tyrimai arba papildomi radiologiniai arba kiti tyrimai. Ačiū už išsamų atsakymą. Kitas irgi panašus, tęsiant apie pasitikrinimų dažnumą, tai kita pacientė skundžiasi, kad gydimas baigtas, pasakė dabar po pusės metų, bet visur informacija, kad kas 3 mėnesiai. Tai kaip yra iš tikrųjų? Kaip minėjau, jeigu tai kalba apie krūties vėžį, tai pirmus metus po gydymo kas 3 mėnesiai, nuo 2 iki 5 kartą per pusmetį, nuo 5 metų visą gyvenimą vieną kartą per metus. Esant skirtingoms vėžio rūšims, skirtingų organų vėžiams, šiek tiek tos metodikos gali skirtis, bet jeigu klausimas apie krūties, tai man atsakė. Čia nepatikslino, kuri ar krūtis ar ne, mes kartais, kalbant apie žarnyno vėžius, jeigu tai yra pirma stadija, kartais leidžiam pacientams šiek tiek rečiau atvažinėti, kad būtų mažiau streso jiems. Dalį šito darbo patikros gali atlikti ir šeimos gydytojas pagal gydytojo onkologo rekomendacijas. Tai mažiau Taip, streso, kita. jie galbūt ir pa šeimos gydytojo, ne onkologinė institucija. Na taip, kitas. Kito paciento klausimas iš trijų dalių, tai jas ir suskirstysiu. Tai pirmas, nemini kokia vėžio rūšis, tai kuo paremtas stebėjimo terminas būtent 5 metus. Na, dažniausiai vėžio atkryčio rizika įvyksta per pirmus keletą metų po gydymo. Kuo tų metų daugiau, tuo tikimybė vėžio atkryčio mažėja. Tačiau, kaip minėjau, tikrintis reiktų visą gyvenimą. Tie 5 metai mūsų onkologų bendruomenė yra toks sutartinis laikotarpis, per kurį mes vertinam gydymo efektyvumą, gydymo rezultatus, išgyvenamumą, atkryčio dažnio, na, sakyčiau, sutartinis toks terminas, tačiau 5 metai yra daug ir mažesnė ženkliai mažesnė tikimybė, todėl ir tos patikros yra daug didesnės. Kita dalis klausimo, kodėl prieš skiriant vaistą stebėjimo periodui, tamoksifenas ar anastrazolis, papildomai nedaromi atitinkami tyrimai, apsiribojama paciento informacija apie savo ir šeimos narių ligas. Skiriant kiekvienas gydimas, kiekvienas vaistas šiuo atveju, jis turi savo šalutinius reiškinius ir indikacijas, kontraindikacijas, kada jisai gali būti paskiriamas arba kada jo yra skirimas rizikingas arba reikalingas didesnės gydytojo atidos.
Tai šitie hormonų terapija, kurių preparatų pavadinimus jūs paminėjot, ne išimtis. Gydytojas susirenka anamnezę ir apklausia žmogų, kokiomis ligomis jisai serga, kokios jo yra sveikatos būklės, tam, kad tinkamai, efektyviai parinkti efektyvų vaistą ir saugų vaistą. Po to pacientas ir tam pilnai tos anamnezės ir iš kitos sveikatos istorijos užtenka, kad gydytojas galėtų pasidaryti sprendimą. Tuomet pacientas yra informuojamas apie šalutinius reiškinius ir į ką atkreipti dėmesį ir kuomet kreiptis į gydytoją, sakysim, gydymo metu, jeigu galėtų atsirasti kažkokie tai šalutiniai reiškiniai. Jiems atsiradus, tuomet paskiriami daromi atitinkami tyrimai, sakysim, gali būti kojų venų ultragarsinis tyrimas, angiochirurgo konsultacija, galbūt gimdos echoskopija, matuojant gimdos gleivinį storį, kas svarbu hormonų terapijai, anastrozolio atveju galbūt būtų rekomenduojama pasitikrinti kaulų tankį. Ir atsiradus kažkokiems šalutiniams reiškiniams, gydytojas onkologas gali padaryti sprendimą, ar tęsti tuo pačiu vaistu gydymą yra saugu, ar reikalinga pakeisti į kito toksiškumo profilio preparatą. Tęsant krūties stebėjimus dėl po krūties vėžio operacijos, na, dalis klausimų jau yra atsakyta, bet na, vienas toks turbūt ir visiems reiktų pacientam tą dar pakartoti. Ar laukti kvietimo, ar patiems pacientams inicijuoti apsilankymą pas gydytoją patikrai? Pacientas yra informuojamas, kaip dažnai reikėtų lankytis pas specialistą. Yra šeimos gydytojo duodamas siuntimas ilgalaikiai stebėsenai galiojantis 5 metus. Kvietimų pasitikrinti patikrai nebūna, tačiau pacientas būna informuojamas, kaip dažnai jisai turi lankytis ir dažnai gydytojas, pas kurį pacientas apsilanko, pats paskiria vizitą už tam tikro laikotarpio, už tam tikro intervalo. Kvietimo nebūna, taip čia reikia būti patiems aktyviems ir patiems rūpestingiems savo sveikatą. Taip, ir kitas pacientas toks specifinis klausimas, gal pabandysim atsakyti. Domina sveikatos tikrinimas, kokius tyrimus reikėtų atlikti ir kaip dažnai dėl auglio netekus inksto. Šiuo metu gydytojai apsiriboja tik kreatinino ir glomerulų filtracijos greičio sekimu, nes pacientas nori žinoti inksto sveiko likusio inksto būklę. Šeimos gydytojai atlieka inkstų funkcijos tyrimus, kuriuos jūs paminėjote, Nacionalinėje vėžio institute. Patikros rekomenduojamos pas gydytojo onkologą urologą kartą per pusmetį ir yra atliekama echoskopinis tyrimas ir kompiuterinė tomografija. Taip, ačiū. Iš manęs klausimų tiek, tai turbūt pabaigai reiktų, na, tiesiog pasakyti, kad pacientai tikrintis turėtų, nebijotų atvažiuoti ir, na, reikia šeimos gydytojo siuntimo. Tikrinimus galima daryti nebūtinai Nacionaliniam vėžio institute, tai galima atlikti ir pas savo šeimos gydytoją. Taip, gavus rekomendacijas iš gydytojo onkologo. Tai ačiū labai, Lina, ir geros dienos. Klausimus ir visiems geros sveikatos. Labą dieną. Kalbame su Nacionalinio vėžio instituto fizinės medicinos ir reabilitacijos skyriaus vedėja Jolanta Paškevičiane. Sveiki. Labą dieną, labai malonu. Tai gal ir pradėkime. Tai turime pacientų klausimus ir aš pabandysiu vieną po kito vis paskaityti ir lauksiu jūsų atsakymų. Tai pirmasis klausimas. Ar priklauso sanatorinis gydymas? Pacientė serga krūties vėžio pirmąją stadiją, 2 metai po operacijos, pernai 15 švitinimų, geriamas anestezolis. Patikra vėžio institute kas 3 mėnesius. Šiuo atveju gydymo tęsimo sanatoriniame reabilitacijos etape jau nebėra, nes pabaigtas specifinis gydymas yra tik tai hormoninis tęsiamas. Jeigu progresuoja limfostazė, tuomet yra galimas ambulatorinis reabilitacijos gydymas. Čia irgi išsiaiškinama individualios konsultacijos metu. Supratau, tai turbūt pacientei reiktų užsirašyti konsultaciją ir viskas bus Jo, jinai paaiškinta. visada gali gauti 2 kartus per metus pavienės reabilitacijos procedūras, kurių vieno apsilankymo metu, nu, ta prasme, vieno epizodo apsilankymo metu gauna 25. Tai yra beveik 2 savaites gali lankytis ir gauti šitas procedūras. Jeigu ambulatorinė reabilitacija, tai minimum 3 procedūros per dieną turi būti ir 14 apsilankymų iš viso.
Gerai, ačiū. Tada kitas ilgesnis klausimas būtų įdomu sužinoti apie masažus ir, pavyzdžiui, elektros stimuliacijos procedūras. Dėl stuburo krūtininės dalies problemų neurologas paskyrė reabilitaciją. Nuvykus pas reabilitologę, ji pasakė, kad gali skirti tik mankštas. Nei masažo, nei elektros stimuliacijos negalima. Nors vieni gydytojai sako, kad mano nulinė stadija nieko nereiškia. Tai jei jau nieko nereiškia, tai kodėl negalima? Esmė, kad nenormalūs skausmai yra ir noriu pagalbos. Tikiuosi, kad po mankštų apmokymo, jei spės per 5 vizitus, kuriuos te gavau apmokinti, aišku, dirbsiu namie tuo klausimu. Šiaip galioja seni standartai, kurie nėra paneigti, kad sergant onkologinė liga yra nepageidautinos elektros procedūros arba masažai, jeigu tai yra toliau negu, arčiau negu 15 cm nuo židinio. Tai daugumas gydytojų apsidrausdami ir žinodami, kad tai yra ir asmeninė atsakomybė prieš pacientą, tų procedūrų, kurios yra rizikingos, vengia. Aš galiu pacientui pasakyti, kad reguliariai užsiiminėjant mankšta kas ryt arba net 2 kartus per dieną, po pusės metų jis turės puikų rezultatą. Jau po mėnesio jie bus geri, todėl kad sustiprės nugaros raumenys, kurie yra parama stuburui ir tie skausmai turėtų dingti. Tai yra paprasčiausia ir saugiausia procedūra, kurią daktarė paskyrė. Aš gal tada papildysiu, na, kalbate apie aktyvų tą turbūt sirgimą vėžiu, o jeigu yra remisija, tarkim, išoperuota krūtis arba dubens kažkuris vėžys, negi jokių laikotarpių nebegalima elektrostimuliacijų? Na, galima, jeigu nėra atkryčio, be abejo, gyvenimo kokybei gerinti aš visuomet skiriu ir stimuliaciją, jeigu yra raumenų problemos, jeigu yra nelaikymo problemos, tai tik su stimuliacija, su mankšta gali ir pasiekti šitą teigiamą rezultatą. Taip, gerai. Kitas klausimas. Kaip reabilitacijos metu sužinoti, ar galima vykti į sanatoriją ir kas turi duoti siuntimą, jei turi neįgalumo pažymėjimą, ar yra priedai už onkologijos paslaugas? Ačiū. Reabilitacijos metu dėl gydymo tęsimo reabilitacijoje informuoja gydantis gydytojas pirmiausia, po to reabilitologas. Šiaip pagal dabartinį ministro įsakymą, tai reabilitacijos išrašą rašo gydytojas reabilitologas, kuris ir siunčia reabilitaciją. Nebėra teritorinės ligonių kasos kaip tarpininko, kuris moka. Reabilitologas numato, kad reikalinga reabilitacija. Ir paruošia paciento dokumentus, kurie įkeliami į e-sveikatą ir jisai nuvykęs į sanatoriją jau matomi jo dokumentai ir gydytojo konsultacijos metu skiriama, kaip sakiau, minimum 3 procedūros, o toliau parenkama pagal jos skundus ir tos sanatorijos, į kurią nuvyko arsenalą, ką jie turi ir gali pasiūlyti. Dėkui. Ir kitas irgi turbūt labai panašus klausimas. Man labai būtų naudinga po visų tyrimų nuvykti į Eglės sanatoriją, kur galima kreiptis dėl kelialapio siuntimo. Nežinau, kokią stadiją, nežinau, kokioje gydymo stadijoje pacientas. Tai jeigu tik po operacijos, be abejo, mūsų įstaigoje visada yra pacientai siunčiami į reabilitaciją. Šiaip iki 3 mėnesių galioja siuntimas reabilitaciniam gydymui. Po 3 mėnesių galimas ambulatorinės reabilitacijos gydymas. Toliau, jeigu turi invalidumą, yra pakartotinė reabilitacija arba palaikomoji reabilitacija, priklausomai nuo ligos kodo, susirgymo kodo. Ir visada galima ambulatorinė reabilitacija, jeigu yra komplikacijų ar kažkokių, tai pacientas turi problemų. Taip pat atvejais, kai sunkiai išsprendžiama atsistatymo problema, visada yra gydytojų konsultacinė komisija, kur 3 gydytojai gali nuspręsti, kad pacientui galima skirti išimtinais atvejais reabilitacinį gydymą. Bet turbūt, na, vis tiek, bet kokiu atveju ne pats pacientas sugalvoja, kad jam vat, prireikia į sanatoriją, turbūt, bet kokiu atveju reikia kreiptis į reabilitologą ir, na, jau jisai ar komisija sprendžia, kokio reikia ir ar reikia. Jo, pasižiūri indikacijas, kontraindikacijas ir nuspręs.
Taip, kitas iš kelių dalių klausimas. Po skrandžio vėžio praėjo jau 2 metai, visos reguliarios kontrolės geros, kada būtų galima planuoti nėštumą. Čia turbūt nelabai jau su reabilitacija susiję, gal aš pabandysiu atsakyti, kad turbūt apribojimų tikrai jokių nėra nėštumo planavimui. Kita dalis klausimo, ar galima po skrandžio vėžio gydymo taikyti reabilitaciją dėl kitų patirtų traumų, pavyzdžiui, gydant kelio ar peties uždegimą, taikyti magneto procedūras. Tai be abejo, tai kitos lygos, tai yra kitas ir kodavimas, ir indikacijos. Tai niekas nedraudžia gyvenimo kokybei gerinti, skirti reabilitaciją esant kitiems susirgymams. O magneto procedūros, skrandis yra pakankamai toli nuo kelio sąnario, tai tikrai galima skirti magneto terapijos procedūrą, kad pagerinti mikrocirkuliaciją kelio sąnary šiuo atveju ir kad pagerėtų atsistatymas ir judesiai būtų neskausmingi. Aš taip suprantu, kad šito norėjo atsakymą. Taip, taip, taip. Na ir trečia dalis klausimo, po kiek laiko galima išimti portą, čia turbūt labiau su chemoterapeutais, bet na, paprastai, jeigu jau praėjo 2 metai, nėra atkryčio, tai galima šalinti. Kitas klausimas, ir čia turbūt na, tikrai mūsų pacientams sergantiems vėžiu yra labai aktualus klausimas ir tos informacijos gal nėra tiek labai daug. Tai manau, daugumai aktualus limfedemos gydymo klausimas, kada ir kokie galimi masažai, vyniojimai po rulonu ir panašiai. Man limfedema prasidėjo dar iki pašalinant limfmazgius, tai jau 2 metus vargstu. Ieškau pagalbos privačiai, masažistai bijo masažuoti, kadangi yra metastazių kauluose. Siūlo konsultuoti su onkologais, tačiau iš jų atsakymų irgi negaunu. O ranka vis tinsta. Galbūt privačiai galima būtų rasti limfologą, kuris pakonsultuotų, nukreiptų tinkamam gydymui atsižvelgiant į konkrečią diagnozę. Na, aš tai taip suprantu, kad yra lygos plitimas. Šitą atvejį aš irgi vertinčiau pakankamai atsargiai, bet jeigu limfedema progresuoja ir tikrai pasiekia tokį lygmenį, kad labai smarkiai sutinsta ranka ir jau ženkliai matosi, aišku, nereikia daryti iki limforėjos, kuomet pradeda limfa tekėti pro suskilusios odos poras. Tokiu atveju mes skiriam paprastą masažą, ne limfodrenažinį, tiesiog, kad šiek tiek nukrauti galūnę, perdislokuojant limfą į sveikąją pusę. Be bintavimo ir be poralono, kaip pat pacientas sako. Jeigu nėra atkryčio ir nėra progreso lygos, tuomet yra, tarkim, vertinam trečią arba ketvirtą limfostazės stadiją pagal matavimo duomenis. Tuomet yra skiriamas arba limfodrenažinis masažas, kuris trunka 1 valandą, arba limfodrenažinis masažas su kompresiniu bintavimu, kuris jau trunka 1,5 valandos. Ir taip yra skiriama 10 procedūrų kursas, kuris tikrai ženkliai sumažina limfos susikaupimą. Ir turbūt tuos masažus galima atlikti ir pas mus Nacionaliniam vėžio institute, ar ne? Jo ir pas mus, ko gero, kvalifikuočiausiais yra atliekamas. Kiek kalbėjau su pacientais, tai daug turim keletą pacienčių, kurios atvyksta iš kitų miestų, apsistoja ir būtent šito masažo kurso praeina pas mus. O kiek tų kursų, kiek galima, kiek leidžiama, kaip juos nukreipti, kas turėtų nukreipti, nes turbūt na, tas limfedemos, tai na, toks vienkartinis 10 masažų kursas visiškai neišsprendžia problemos ir turbūt reikia kartoti tuos Jo, ciklus. galimi du apsilankymai per metus, ta prasme, du ministro leidžiami kursai. Mūsų vidiniuose dokumentuose aš padariau taip, kad jeigu yra trečio ar ketvirto laipsnio limfostazė, tai galima ir trečiam ir ketvirtam kursui atvykti tam, kad kiekvieną sezoną išvengti paūmėjimų. Tai tie žmonės, kurie turi ženklią limfostazę, tikrai gali pasinaudoti šitą galimybę. O čia irgi mes, aišku, dabar jau kalbam turbūt apie tuos, na, jau po gydymo laikotarpį, bet gal iš, na, tolimesnį laikotarpį, bet gal būtų kažkokių prevencinių priemonių, nes, na, tai ne tik rankos būna, kad tinsta, bet ir po ginekologinių operacijų ir kojos, ir galbūt iš karto ankstyvuoju pooperaciniu laikotarpiu yra kažkokių rekomendacijų, ką mes
kuo mes galėtume padėti pacientėm, kad jau na, iki tų vėlyvųjų stadijų limfostazės neprieitume. Jo, pas mus atliekamas ir kojų masažas, priklausomai nuo tinimo laipsnio. Toliau pacientai yra apmokami savimasažo kurso, kaip atlikti savo pačiam, mankštos reguliaraus kurso, kad darytų ir mažiau galėtų to atkryčio turėti. Taip pat, kaip sakiau, galimi bent jau du kartai apsilankyti pas mus, kad praeitų tą tokį ilgesnį kursą ne tik masažo, bet ir kitų procedūrų, po vandeninio masažo. Šiuo metu galim pasiūlyti ir druskų kambarį, ir dar kitų procedūrų, nes šiek tiek atsinaujino mūsų bazė ir turim daugiau arsenalo ir įrankių, kuriuos galim taikyti. Beje, turiu pasakyti, kad startavo naujovė, jau pusantro mėnesio turim du pacientus, kuriuos pradėjome gydyti, tai yra iki operacinė reabilitacija, taikoma pacientams sergantiems skrandžio vėžių, kurie dar nėra operuoti, bet dar negavo ir specifinio gydymo. Jie tiesiog yra paruošiami, tai susitinka su kinezioterapeutu, su reabilitologu, su dietologu ir gauna gydymo kursą nuo 10 iki 15 procedūrų, o po to seka jau specifinis gydymas arba chemoterapija arba operacija. O dabar grįžtant dėl limfedemų, koks būtų kelias paciento, kaip ar galima tiesiogiai registruotis, ar reikalingas šeimos gydytojo siuntimas, ar per elektroninę sistemą? Pacientui reikalingas šeimos gydytojo siuntimas, tačiau jeigu yra stebėsenoje ir lankosi pas mamologą ar chirurgą ar bet kurį kitą onkologijos specialistą, galimas vidinis siuntimas ir tada užsiregistruoja jo pasiųstas. Puiku, taip pat ačiū. Veikia žalių koridorių sistema, kur po specifinio gydymo priimamas nedelsiant. Puiku. Gerai, kitas klausimas. Krūtyje yra pooperacinis lyvos dydžio sukietėjimas. Jis mažėja, bet labai mažai. Po operacijos jau praėjo apie 2,5 mėnesio. Klausiau gydytojų, vienas sakė, kad per 3 mėnesius išnyks, o kitas, kad gali likti ir pooperacinis sukietėjimas krūtyje. Klausimai, gal galima jį išmasažuoti ar taikyti kitas fizioterapinės priemonės, ar šis sukietėjimas gali supiktybėti? Na, aš bevilčiau atsakyti, kad pirmiausia vis tiek reikėtų onkologo išvados, ar tai nėra atkritis, ar tai nėra kažkas kito, o būtent limfostazė krūtyje. Ir jeigu jisai patvirtina, kad reikia mūsų procedūrų, tai yra siunčia reabilitologo konsultacijai, tada yra skiriamas masažas, povandeninis rankų masažas, na ir pagal skundus gali būti kitos procedūros. Tiek. Na ir paskutinis, čia turbūt labiau padėka, bet jeigu norėsit, galėsit dar pakomentuoti apie tas limfedemas, tai turiu kaip pasiekmę po onkologinio gydymo atsiradusią limfedemą, kaip pagalbą gaunu reabilitologo konsultaciją bei reabilitacijos paslaugas, brangiai kainuojantį kompresinį trikotažą bei specialius limfedemos kontrolės masažus su specialiais įviniojimais turiu pirkti iš savo lėšų. Kadangi sumos susidaro didelės, tai dažnai negaliu sau leisti tiek, kiek reikėtų iš tikrųjų, kad gyvenimas būtų kokybiškas. Aš pacientė dėkoju už tai, ką darote. Turiu truputį pakomentuoti. Bintai yra ne vienkartiniai kompresiniam bintavimui ir paralonas. Jisai yra daugkartinio naudojimo ir gali būti naudojamas, kol išsinešioji. Aišku, jeigu maloniau kas kart naudot naujus, tai prašau, galima pirkti, bet šiaip juos galima išplauti ir naudoti pakartotinai. Tai bus ir pigiau, ir taupiau, ir aišku, ekologiškiau. Gerai, tai ačiū labai už atsakymus ir na, turbūt galim tik taip paraginti pacientus tikrai nebijoti kreiptis į jūs tiek su šeimos gydytojo siuntimu, tiek ir per žalius koridorius. Na, ir gyvenimo kokybė tikrai yra svarbi. Ačiū už pokalbį. Dėkui ir jums. Toliau tęsiame diskusiją, klausimų atsakymų diskusiją ir kita tema bus diagnostiniai tyrimai ir kalbame su diagnostinės laboratorijos vedėja Rasa Sabaliauskaitė. Tai labas, Rasa. Labas. Taip, tai yra keletas klausimų, kurie domina, jie ganėtinai panašus.
Genetika, tai pirmasis klausimas domina, kas yra apskritai genetinis tyrimas, kaip jis atliekamas, na ir ką. Tai kas yra genetinis tyrimas? Genetinis tyrimas tai laboratorinis tyrimas, kuris yra atliekamas pakankamai sudėtingai. Tai yra laike užtrunkantis tyrimas, kurio metu yra nustatoma seka, kurią jūs nešiojate. Tai yra genetinė informacija, tai yra 4 raidžių nukleotidinė seka. Priklausomai nuo to, koks yra tyrimas, atliekamas išsamus genetinis tyrimas, tai yra naujos kartos sekoskaita, kuomet yra nustatoma visa genų seka, arba gali būti dar kitas grupė genetinių tyrimų, kuomet yra tyrimai skirti būtent vaistų paskyrimui, kitaip tariant, taikininiai terapijai arba personalizuotai medicinai. Tuo metu mes ieškome vieno specifinio kažkokio tai pokyčio genų sekoje. Dabar dėl tyrimų. Dėl kainos, tai turbūt. Taip, tai dėl tyrimų kainos. Kaip minėjau, jie yra dviejopų tipų šitie tyrimai. Taikininiai terapijai, kuomet bandoma parinkti gydytojai, chemoterapeutai bando parinkti vaistą, tai tyrimų kaina yra apie 200 eurų, bet ką noriu paminėti, tai kaip, pavyzdžiui, plaučių vėžio atveju guferas yra kompensuojamas ligonių kasų lėšomis, tai tuo tarpu kitų lygų atveju gali būti kompensuojamas būtent firmų, farmacijos kompanijų. Tuo tarpu tas išplėstinis genetinis tyrimas arba kuomet mes kalbame apie paveldimą vėžį, kuomet gydymas yra siunčiamas būtent gydytojų genetikų, tai tuomet toksai tyrimas irgi yra apmokamas iš ligonių kasų. Ir jeigu tai yra išplėstinis tyrimas, jis tik kainuoja kažkur nuo 600-800 eurų. Aišku. Na, čia kitas klausimas irgi šiek tiek ir panašus, ir šiek tiek nepanašus, ir šiek tiek jau palietė tą. Na, paskaitysiu viską. Man labai svarbus klausimas dėl genetinių tyrimų. Anapilin iškeliavo mano vyras, diagnozė inkstų vėžys. Vyrui buvo 53 metai, po diagnozės gyveno, jeigu taip galima sakyti, 7 mėnesius. Jo giminėje jau trečias atvejis. Pirmas su tokia diagnoze iškeliavo vyro močiutė, po to jo mama diagnozė inkstų vėžys, dabar mano vyras. Mes turime 2 sūnus, nežinau, kur kreiptis, ką daryti. Ligonių kasos negali man atsakyti, šeimos gydytoja ir pasiūlė pasidaryti kraujo tyrimą. Po tyrimo atsakė, kad nereikia nerimauti, viskas gerai ir daugiau nieko. Kur kreiptis, ką daryti, ačiū Jums už supratingumą. Čia turbūt dėl pačio to kreipimosi kelio labiau būtų. Taip, čia iš tikrųjų tai, ką išgirdau, yra didelė tikimybė, kad galėtų būti paveldimas vėžys. Ką reikėtų daryti šitai moteriai, tai visų pirmiausia, reikėtų kreiptis į šeimos gydytoją, kad duotų siuntimą konsultacijai gydytojai genetikui. Ir atėjus pas gydytoją genetiką, gydytojas genetikas sudarys šeimos medį ir įvertins tikimybę, kad tai galėtų būti paveldimas vėžys. Nes tai, ką girdėjau, tai iš tikrųjų turėtų moteris sunerimti. Kitas kelias, tai Gerai, galėtų ačiū. būti, dar kas galėtų būti, tai tiesiog užsiregistruoti online ir patekti pas gydytoją genetiką. Be siuntimo Ačiū galima už tą padaryti. atsakymą. Aha. Ir paskutinis klausimas. Kiek yra patikimas Prosigna tyrimas krūties vėžio atveju? Taip, tai Prosigna tyrimas iš tikrųjų yra patikimas. Jis yra skirtas moteriams ankstyvo vėžio diagnozijai įvertinti reikalingą chemoterapiją ar ne. Nes yra įvertinamas 10 metų laikotarpis, per kurį galėtų atsinaujinti krūties vėžys. Tai jeigu jūsų gautas tyrimo atsakymas yra maža rizika, tai tikimybė iki 5% tiesiog paklaidos ribose, kad tas vėžys atsinaujins. Tai iš tikrųjų labai patikimas testas. Gerai, ačiū labai, Rasa. Daugiau klausimų tau neturiu.
Tai geros Prašau. dienos. Ačiū už atsakymus. Visai iki. Toliau kalbame su mūsų gydytojo dietologė, Nacionalinio vėžio instituto gydytojo dietologė Giedrė Moželytė. Labas, Giedrė. Ir dabar vėlgi bus mūsų, na, pacientų polos narių klausimai. Tai keletas klausimų susiję su mytyba, papildais. Pradėsime nuo pirmojo klausimo. Norėčiau pasiteirauti, kodėl onkologai paklausus apie mytybą sergant vėžiu visiškai nieko nepataria. Tai yra leidžia valgyti viską, onkologijos ligoninės pacientų maisto racionas yra būtent tikras nuodas. Kiek teko perskaityti sėkmės išgyjimo istorijų, parašytų knygų apie vėžį, tai visur akcentuojama griežta mytyba, atsisakant angliavandenių, nes turbūt yra aišku, kad vėžiui reikalingas maistas cukrus. Man dar nepasibaigė švitinimo, laukiančių eilėje, paklausus, ką jie valgo, tai dar negirdėjau atsakymo nei iš vieno, kad kuris nors prisižiūri maistą. Nors praktiškai daug ne pirmą kartą, nes vėžys persimetė į kitus organus. Na ir iš karto to pačio paciento klausimas, kaip rasti dietologus, kurie domisi mytyba sergant vėžiu. Taip, tai galbūt pirmiausia į tą pirmą ilgesnį klausimą atsakykim. Tai iš tikrųjų labai dažnas klausimas, kuris ir pas mane kaip pacientai ateina, tikrai kyla, nes yra na, tokia susidariusi nepagrįsta nuomonė, kad na, tas cukraus vartojimas ar produktų, kurie turi cukraus vartojimą, jos valgant yra maitinamas vėžys ir kad liga dėl to greičiau progresuoja. Bet šis teiginys remiasi labai labai senais atliktais tyrimais, kurie net nėra labai gerai pagrįsti. Ir apie tai dar mes fiziologiškai tiksliai nežinojom, kaip tiksliai veikia gliukozė ir kaip veikia insulinas organizmą. Tai dabar tikrai atsirado daug kitokių tyrimų, kurie įrodo, kad na, vis tiek gliukozės kiekį, tą cukraus kiekį kraujo organizmas nori vis tiek palaikyti tos vadinamos normos ribose. Tai ir tik taikant ketogeninę dietą labai sunku pasiekti tą tokią ketogeninę būklę. Ir kas didžiausia rizika kyla, kada atsisakoma visiškai angliavandenių, tai didėja rizika mytybos nepakankamumui. O kaip žinom, kad net 30% pacientų onkologinių miršta būtent nuo mytybos nepakankamumo, o ne nuo pačios onkologinės ligos. Tad labai priribojant mytybą nepagristais, kaip pasakyti, įsitikinimais, didėja rizika, kad pacientas nesuvalgys reikiamo kiekio energijos, svoris pradės kristi, dėl to ilgainiui gali būti netgi sustabdomas arba atidedamas gydymas, kurio metu iš esmės gali onkologinė liga na, progresuoti ir taip. O jeigu valgoma subalansuota, sveika mityba, kurioje neatsisakoma visiškai angliavandenių, bet jie vadinami tie kokybiški angliavandeniai, kaip kruopos, vaisiai, tai tikrai joks vėžys nėra, kaip pasakyti, vėžinės ląstelės nėra maitinamos. O antrasis klausimas, į kurį atsakyti, kaip susisiekti su dietologais, tai na, daug, visi, iš esmės visi dietologai, kurie dirba, tikrai dirba ir su onkologiniais pacientais, tai tiesiog santaros klinikose, NVI konsultaciniai poliklinikoje tikrai yra dietologai. Ir Karoliniškių poliklinikoje, ir Antakalnio poliklinikoje tai yra, tikrai yra dietologas, su kurio galima būtų susitikti ir plačiau pakalbėti šią temą. Na, turbūt yra ir ne tik Vilniuje tų dietologų, Taip, nes žinoma, turbūt bet ne mes tik tai, konsultuojame bet tik ir kitose pacientus iš miestuose. Vilniaus. Taip. O grįžtant dar prie cukraus, aš irgi labai gražią frazę girdėjau būtent Europos dietologų vienoje konferencijų, kad net cukraus reikia ir sveikom ląstelėm. Taip, Tai taip. ir jų maistas. Smegenys Kitas vartoja klausimas. Ar trys. pasisavinimas. Bet norėjau pasakyti, kad Atsiprašau. smegenys vartoja ketvirtadalį energijos mūsų 25% vien tik cukraus, tą kaip pasakyti, vien tik cukrumi. Jis tai kitaip nesimaitina, tai mums tikrai reikia tų angliavandenių, tų gerųjų kokybiškų angliavandenių. Taip, kitas klausimas. Ar pasisavinamas ir kiek maistas ir vartojami vitaminai, jei pašalintas skrandis ir tulžies pūslė dėl vėžio? Šiaip tais, bendrai kalbant apie abi, kaip pasakyti, patologijas, tai taip, visas maistas tikrai bus pasisavinamas ir daugelis vitaminų tikrai bus pasisavinamas. Skrandis atlieka pagrindinę funkciją, jo yra maistą sumaišyti ir porcijuoti. Tai pačiame virškinime daug ir didelės, kaip pasakyti, įtakos ir neturi. Tačiau yra vienintelis vitaminas, kada pašalintas skrandis, o tikrai niekada jau pats pacientas kūnas nepasisavins, yra vitaminas B12. Kadangi tik skrandžio pagalba jis yra pasisavinamas, tad
pašalinus skrandį, būtinai reikia tą vitaminą B12, na visą likusį gyvenimą leistis, kaip pasakyti, ampulių skysčio, kaip pasakyti, tipu į raumenį susileisti. O daugiau visus kitus vitaminus, mikroelementus tikrai turėtų pilnai organizmas pasisavinti. Turbūt dar irgi klausimas gal ne iš sąrašo, bet irgi dažnai būna aktualus ir dažnai keliamas pacientai, na ir specialistai, kai kurie turbūt na, bijo skirti vėžiu sergantiem ar persirgusiem pacientam vitaminų, sako, jokiais būdais negalima, aišku, labiausiai bijo kažkodėl vitamino B grupės vitaminų. Tai kokios dabar naujausios gairės, rekomendacijos, kiek mes ar turim riboti, ar kaip tik papildomai vartoti? Naujausiamis, kaip pasakyti, gairėmis, tai remiantis pacientų stebėjimais ir laboratoriniais tyrimais, tai rekomenduojame tokius vitaminus kaip B6, vitaminas D, folio rūgštis, omega 3, beta karotenas galima tikrai laisvai skirti kaip papildomas. Jos, kaip sakyt, papildo prieš vėžinį poveikį, mažina chemoterapijos toksiškumą, sumažina to onkologijos vadinamo atkryčių skaičių. Bet vis tiek visą laiką reikia vadovautis tuo, kad jeigu nėra trūkumo vitamino, tai tikrai nereikia jo papildomai ir vartoti. Galbūt ta visa vitaminų pramonė yra per daug išpūstas reikalas, kada yra labai naudojamasi pacientų, kaip sakyt, ligomis, kada sukuriami tam tikri papildai, vitaminai, kurie teigia, kad gali padėti arba išgelbėti, bet iš esmės tokios funkcijos atlikti negali, tad geriau pasirinkti tokius vitaminus, kurių tikrai yra trūkumas. Tai tikrai Lietuvoje vitamino D ir omega 3 mes tikrai esame beveik visi trūkume, jį tikrai yra juos saugu vartoti. Kitus vitaminus labiau rekomenduojama apsitarti su gydytojais ir jeigu yra trūkumas, jeigu kraujyje mato, kad na, sumažėjęs tenais eritrocitai sumažėja, hemoglobinas sumažėjęs, galbūt gali reikti papildomų. Ir tada tikrai kažkokio tai neigiamo poveikio vitaminai neturės, kadangi jie yra reikalingi pačiam organizmui. Tai jos tikrai vartoti tuo metu yra tikrai saugu. Tada kiti klausimai tokie, na, daugiau teiginiai, nori daugiau informacijos dietologų, tačiau nepatikslina, tai turbūt rekomenduočiau tiesiog registruotis dietologo konsultacijai. Dabar toks konkretesnis, kokių vaisių ir daržovių reiktų vengti pacientės serga ar pacientas krūties vėžiu. Sergant onkologinę ligą, kad ir kokia diagnozė būtų, tikrai jokių daržovių ir vaisių vengti nereikia, išskyrus tuo atveju, jeigu yra taikoma chemoterapija. To aktyvaus gydymo metu, kada yra skiriamas chemoterapinis gydymas, visų kursų metu negalima vartoti greipfurtų ir jų sulčių, pomelų, žaliųjų citrinų ir raudonųjų tų Sevilijos apelsinų. Tai tik tai šitų vaisių negalima vartoti, kadangi tikrai yra įrodymas, kad gali silpninti chemoterapijos poveikį. O daugiau visi kiti vaisiai ir visi kitos daržovės tikrai yra labai rekomenduojamos. Dėl to, kad vaisiams ir daržovėms spalvą suteikia prieš vėžinės, prieš uždegiminės medžiagos. Tai kuo mes daugiau, kuo pacientas daugiau susirinks įvairesnių spalvų, nuo to jis tai tuo geriau savo organizmui padarys, tuo sveikiau, tuo natūraliu būdu susirinks gerų maistinių medžiagų. Kitas klausimas irgi krūties vėžio pacientas, serganti krūties vėžio, ar galima vartoti bičių duonelę kaip imunostimuliatorių? Taip, tikrai galima. Tikrai galima vartoti, yra saugu, tikrai nieko neigiamo nepadarys organizmui. Taip pat ir truputėlį pastiprins, tad viskas tikrai saugu. Kitas pacientas prostatos vėžio atveju 8 metai, antra chemija, kokios rekomendacijos maistui papildams organizmo stiprinimui? Tai kaip ir, kaip pasakyti, dėl mytybos pačių rekomendacijų, tai yra tokia geriausia maitinti sveika subalansuota mytyba, kad yra tiek ir baltymų, yra ir angliavandenių, yra ir riebalų, tai yra tiesiog kiekvienas žmogus, kaip turėtų maitintis, taip ir šiam pacientui rekomenduoja. Dėl papildų, tai kaip ir paminėjau, vitaminas D, omega 3, riebiosios rūgštys tikrai yra saugu vartoti. O visi kiti vitaminai, iš esmės, daugelis papildų ir fito preparatų kartais remiasi
tokiais, kaip pasakyti, rodymais ne visai pagrįstais, kadangi, pavyzdžiui, vienas papildas yra sukurtas būtent prostatos vėžio gydymui, tai, kaip sakyti, padėjimui, bet jis yra, medžiaga yra išgaunama iš pomidorų. Jeigu žmogus suvalgo po vieną, du pomidorus per dieną, jis jau tikrai gauna didelį kiekį, didesnį kiekį, negu tame papilde yra tos gerosios medžiagos. Tai viskas susisieja į tai, kad jeigu valgoma įvairi, subalansuota mityba, tikrai visų maistinių medžiagų organizmas pilnai gaus. Ir didžiausia klausimas, kada reikia įsiterpti ir padėti su tam tikrais vitaminais, yra tuomet, kai žmogaus apetitas yra labai prastas arba nesuvalgomas pakankamas kiekis maisto. Gerai, kitas, nežinau, klausimas, teiginys, daugiau turbūt mažiau ir atsakėm, papildai, fitopreparatai, ar dar turėtume ką nors papildyti? Tiesiog tie fitopreparatai, apie kuriuos kalbėjome, augalinės kilmės, ciberžolė ir tam tikrų grybų, tam būna papildai, jie yra saugus vartoti. Žinoma, kaip pasakyti, pacientai gali pasirinkti juos, kad pastiprinti, bet reikia visai, kad kreipti dėmesį, kad na, jie net nepadarys tam tikro stebuklingo efekto. Vis tiek didžiausias ar svarbiausias gydymas tai yra operacinis chemoterapija arba spindulinė terapija. Tie papildai tai bus tiesiog gali būti kaip truputėlį pastiprinti žmogaus organizmą ir tikrai neigiamo nieko nepadarys. Na ir turbūt gal dar paskutinis klausimas iš manęs. Kaip galima pas tave, Giedrė, užsiregistruoti, ar galima tiesiogiai registruotis, ar su šeimos gydytojo siuntimu, kada konsultuoji, nes manau, kad kaip žinia, didžioji dalis iki 50% onkologinių ligonių turi mitybos tam tikro laipsnio nepakankamumą, tai turbūt ir prieš bet kokį gydymą labai būtų gerai, labai sveika, labai naudinga pasikonsultuoti, na, o po operacijų, ypač virškinimo trakto didelių operacijų, tai aš manau, kad tikrai yra būtina, nes nei chirurgas, nei chemoterapeutas taip, na, konkrečiai taip smulkiai nepaaiškins visų mitybos įpročių, visų mitybos pakeitimų, kurie būtų reikalingi. Tai kaipgi galima būtų pas tave registruotis? Tai pavyzdžiui, kitus dietologus, kurie dirba ar kitose miestuose, ar kitose klinikose, tai galima su šeimos gydytojo siuntimu, kad tada reikia registruotis ir galima arba pasiskambinus telefonu, arba per tą elektroninę sistemą. O Nacionaliniam vėžio institute tai galima ir su šeimos gydytojo siuntimu užsiregistruoti internetu arba paskambinus telefonu į registratūrą. Arba jeigu jūsų pacientų gydytojai dirba Nacionaliniam vėžio institute, jie gali tokį vadinamą vidinį nukreipimą parašyti kaip konsultacijos, tada pacientui beliktų tik tais užsiregistruoti ir jokio siuntimo kaip ir nereiktų. Gerai, puiku. Ačiū labai už samų Viso. pokalbį ir geros dienos. Ačiū Dėkui. Jums labai, viso gero. Viso.